tai kaip ir pirmuose, jie žaidė agresyviau gynyboje. Manau, mūsų pusė ypač šiam kilinukėje daug perėmė kamuolių. Ir gavo ir tų vadinamų lengvų taškų greitam puolime. Na ir geras žaidimas gynybą, aišku, nulėmė. Ypač trečiam kilinukė, kada buvo padiniai iki 20 taškų, bet reikia pripažinti, kad Rytas pakutaliojo gynybą ir gal esam vienam iš Žalgirio sastatų aikštelėje. Zoninė gynyba tokia pristabdė Žalgirio puolimą, sakysim, ir Rytas pradėjo vytis, bet tas spurtas tiek ir gavosi. Krepšininkai, kurie jūs domina, kurie pateisino jūsų viltis, kurie jūs truputėlį trūksta, arba daug trūksta? Leiskit neatsakyti šitą klausimą. Gaila. O jūs nuomone, Rytas turi šansą tiesi, ar ne? Tai šansų visada yra, kol nesibaigia. Bet ar gerai yra? Niekas kaip pasakyti, nesibaigia tol, kol nesibaigia. Ir mano pati asmeninė patirtis, kaip žaidėjo, sakysim, kalba, tai atrodo nėra šansų, bet apsiverčia viskas aukštinkuojant. Taip, kad serija baigėsi tik tada, kada jį baigėsi. Rytas turėjo gerokai daugiau rungtynių pastarojo metu, tai ar matosi, kad Žalgirio žaidėjai šviežesni, galbūt kažkokie? Aš manau, kad tas irgi padarė įtakos. Tai nepraeina be pėdsakų. Yra taip, kaip yra. Ar gali finalą visai likti gyvūnų? Jūs paklauskite žaidėjo, bet aš tik sakau, kad tai nepraeina be pėdsakų. Kiekvienas finalinis ketvirtas, kiekvienas finalas atima tam tikrą dalį emocijų, energijų ir pasakyti dalykų. Kažkokiam tai sezono momente Žalgiris irgi buvo panašioje situacijoje.